Labas vakaras, čia ketvirtadienio eteris, o čia ketvirtadienio dviračių žinios. Sveiki, mažiūrį, leiskite, aš jūs nusipotografuosiu, po to jūs galėsite mane nusipaveiksluoti. Kam viso to reikia, mūsų gerbiamas režisorius, tai su labai gera gerbiama HD lygio kamera mumis filmuoja dabar. A, žinokit, parodykit, kaip noriu pasidžiaugti, va čia šitas jo. Ta guzika. O, visai normaliai, gražiai atrodo. Noriu pasidžiaugti, šiandien paskutinė diena, kai mes be kaukių vaikščiosim, rytoj jau negalėsim paveiksluotis, kad nogas snukis, kad būtų. Taip, nuo rytojaus kaukės privalomos. Ne, kaip nelaiku. Kaip sykis vakar grimerė užpirko to tepaliuko, kur mes nusytės nusipešėm. Nu, žinom, šitas. Dabar su kaukiam to tepaliuko jau nereikės, nusytės nesimatys. Nu, bet vienintelis rūpestis, kaip reikės mūsų artistams antrininkus vaidinti, kad visi pasidaro dabar vienodi su tom kaukiam. Jo, ne televizija, koks tai būkite teatras, visi su kaukė. Nors aš žinokit, į patalpas visur visada einu su kaukė, visur, ar į parduotuvę, ar į viešąjį transportą, aš visur su tą kaukė, kad net... Nu, supratau, kiek čia gromulosi tą mintį savo, debilas. Aš kai ką daugiau pasakyti norėjau. Ką norėjote? Nesvarbu. Čia viskas yra todėl, kad jums kaukė tinka. Jūs su kaukė atrodo geriau negu be kaukės. O ką daryti žmonėms, kurie yra dievo apdovanoti puikia veido kaulų struktūra, kaip jiems daryti su tom kaukėm? Po to, kai numirė Belmondo, gražių vyrų ant mūsų planetos nebliko. Žiūrovai, o jūs vis dar pažiūrėkite mūsų veidus, kol dar galima. O dar be mūsų veidų, mūsų laidoje matysit va. Kubiliaus kalbos apie antrą Šimonytės vyriausybės kadenciją per pus sutrumpino pirmąją. Petro Cvirkos paminklas Kaune pripažinta savavališka statyba ir bus nugriautas. Statyba. Statyba, taip. Dėl prasidedančio šildymo sezono Lietuvoje skelbiama dar viena ekskrementali situacija. Ekstremali situacija. Nu, Sūrskiai, rizikuoju, kad jums išmuš tikrai visus saugiklius, bet paklausiu. Ar girdėjote, ką Kubilius sakė apie Šimonytės vyriausybę? Ir ką sakė? Labai išgyrė, sakė, kad čia pati geriausia vyriausybė per 30 metų ir kad antra šitos vyriausybės kadencija čia būtų dovana Lietuvai. Pritariu. Vau, tikrai. Bet kuri vyriausybė, kurioje nėra Kubiliaus, būtų dovana Lietuvai. Vyriausybė, kurioje nėra šito, su per didelė galva. Kubilius! Tu genocido meistras! Genocido dievukas! Kiek žmonių numiro per tave, Kubiliau? Kiek dar numirs? Tu šetonas! Briuselio velnės! Šitą žiūrim. Liuciferis, kas? Žiūrim. Patelė! Žiūrim, ką esam paruošę. Gerai, žiūrim. Sveiki, broliai. Girdėjote, kad Vilniuje atidengtas paminklas Chodkevičiui. Bet ką aš galiu padaryti? Ką aš galiu padaryti, kad žmonės labiau domėtųsi žymaus Lietuvos karvedžio gyvenimu, negu sirgtų COVID-u? Ką aš galiu tokiems žmonėms padaryti? Atsiprašau už emocijas. Ką aš matau? Geriausia premjerė per 30 metų. Ingrida, kaip malonu tave matyti. Kovidas, nesibučiuokime, kad laikykime atstumą. Labas, labas, Andriu. Kaip laikosi geriausia Lietuvos vyriausybė nuo nepriklausomybės laikų? Andriu, gal apsieikim be komplimentų. Tavo komplimentai mano ministrams jau erzina ir pačius mano ministrus. Aš sakau visada, ką galvoju. Man iš Briuselio geriau matosi. Tvarkaisi puikiai į grįdą. Dvi šios vyriausybės kadencijos būtų didžiausia sėkmė Lietuvai. Išsilaikyti iki kalėdų būtų didžiausia sėkmė šitą vyriausybę. Nu, Ingrida, nu kam tas pesimizmas? Juk tavo ministrai nesukėlė jokių skandalų, jokių kotletų, jokių šitų keliukų, jokių sortų svetimų žemių. Nu, jokių zadanių galų gale. Taip, ir visi ministrai su neigiamu reitingu. Ingrida, aš visada sakiau, nežiūrėk į tris dalykus. Reitingus, į Delfi komentarus ir į saulę kenkia. Žinai, aš kartais pasvajoju, kad būtų kuris nors ministras ar gatvę pereitų neleistinoje vietoje ar kokį kišį paimtų, tai būtų bent normali priežastis atleisti.
Gal tada visuomenė apsiramintų? Ingrida, Ingrida, aš ko nors ir išmokau, būdamas premjero poste, tai tai, kad visuomenės raminti nereikia. Jinai dar labiau nervinasi. Kaip ir žmona. Net politologai man aiškina, kad aš turiu pakeisti 3 ministrus. Bet tai kaip jie nesupranta, kad aš neturiu ko jų pakeisti. Aš ir taip džiaugiuosi, kad susirinko tas savižudžių būrys. Ingrida, nesijaudink, antrą kadenciją bus lengviau. Andriu, ir vėl tu su ta antrą kadenciją. Tu pats žinai, kad kai mes valdžioje, Lietuvoje visada yra krizė. 2 kadencijos, tai 8 metai krizės. Lietuva to nenusipelnė, jokia šalis to nenusipelnė. Atsiprašau už emocijas. Ingrida, nu, emocijas palik opozicijai. Jiems daugiau nieko kito neliko. Ir dar, būk gerutė, nu atiduok Europos vadovų tarybą Nausėdai. Aš kažkada atidaviau Grybauskaitei, tai buvo daug ramiau. Nausėda turės ko užsiimti, o tu tuo metu galėsi ramiai dirbti. Gal dar turi kokių patarimų? Grida, nereikia tau jokių patarimų. Tu esi geriausia premjerė per 30 metų. Nu. Gerai, gerai, ne patarimų. Tai tada gal turi kokios konstruktyvios kritikos. Konstruktyvi kritika tikrai labai padeda tobulėti. Nu, kam reikia kam nors tobulėti, kad esi ir taip tobulas? Ingrida, tu viską gerai darai. Tavo vyriausybė viską daro gerai. Lietuvai labai pasisekė. Na, nėra jau viskas tikrai taip gerai. Aš pati matau, kad mūsų komunikacija šlubuoja. Kad koncertina pasienyje turėjo atsirasti anksčiau. Hybridinė mokymui mokyklas turėjome parengti geriau. Yra per daug blaškymosi su sprendimais. Tai pasakau, kad karantinas bus, tai karantino nebus. Tai neleisim į autobusus be galimybių paso, tai įleisim. Patikėk, Andriau, man tikrai toli iki tobulumo. Ingrida, vieną pastebėjimą turiu. Tavo problema yra ta, kad tu per gera Lietuvai. Tu mažų mažiausiai turėtum vadovauti Europos komisijai, NATO ar jungtinėms tautoms. Stop, Andriau. Man užtenka tų liapsių, todėl kad aš matau tik tai liapsų su savo darbe. Man iki šiol neatsakytas klausimas. Ką aš galiu padaryti? Ką aš galiu padaryti, kad žmonės saugotų savo senus tėvus ir netrukdytų jiems skiepytis? Ką aš galiu padaryti? Atsiprašau, emocijas. Tu gali padaryti tik vieną dalyką. Kokį? Daryti tai, ką darai. Tu tvarkaisi puikiai. Sėkmės, Ingrida, sėkmės. Andriu, laikyk atstumą, aš tau sakau COVID-as. Aš nežinau, Andriu, bet mano naujasis patarėjas Vasiliauskas siūlo kokį nors banką likviduoti. Kodėl? Na, tiesiog mums tas gerai gaunasi, bet to kažkaip, žinai, nervus ramina. Ingridutė. Neskubė, palik antrai kadenciją, banką visada suspėsi likviduoti. Tu viską labai puikiai darai, tu esi sėkmė Lietuva, daryk ir toliau taip, kaip darai. O aš eisiu pažiūrėti, sako Chodkevičiui, paminklą pastatė, labai įdomu, kaip jis tai atrodo vizualiai. Vėl tu su tą antrą kadenciją. Ką tu apie tai išmanai? Aš pati mačiau, kaip tu Lietuvą nuvarėjai. Atsiprašau už emocijas. Gerbiamas Sūrski, sužinokit, kad iki šiol iš Lietuvos stovyklų pabėgo virš 700 migrantų, o gražintas tik kas penktas. Taikit, taikit. Nu čia tau tikrai nežabotai skandalinga statistika. Tai jūs čia piktinatės neatsakingų tarnybų darbų? Ne, aš pasipiktinuosi neatsakingų pabėgėlių darbų. Kas penktas neprofesionalas, aš labai atsiprašau, jeigu tu esi pabėgėlis, tai tu pabėg. Tu bėg ir pabėg. Kad jau pabėgėlis esi, o ne koks nepabėgėlis. Tai bėgi ir varai, ir pabėgi, ir neatbėgi po to atgal. A to dabar vat, pagauna, kaip kokį užsimiegojusi karosą tvenkinį. Pabėgėlis man atsirado. Puan, tai esu toks pabėgėlį. Manot, kad taip lengva pabėgti? Sužinokite, kad iš Lietuvos pabėgti yra kaip du kaip pirštą. Nenoriu sakyti pilnutumoj, bet labai lengva pabėgti. Kas ten yra? Porą miškelių perėni, vieną upelį perbrendi ir jau bedronka šviečiasi. Čia tau nepabėgti iš Šaušesko ar Lukašesko kalėjimo. Nu, ar tikrai jau taip lengva? Pats va, ką tik tais girdėjau tokią statistiką, kad tikrai labai ne visiems pavyksta pabėgti. Žmonės šiais laikais nebemoka ir nebegirbė savo amato. Va, ką aš jums pasakysiu. A tai kaip siūlytumėt spręsti šitą situaciją? Kaip spręsti? Padėtis be išeities, žinokit. Tie savo amato meistrai, va tie tikrieji, ir pabėgėliai, kur respektas. Jie galėtų čia pas mumis Lietuvai persikvalifikuoti ir tapti ne pabėgėlis. Leis. Bet jie jau pabėgo.
Tai gal tos, kurios pagavo, tai gal nereikėjo iš viso, jų nevertėjo gaudyti. Vis tiek iš jų nieko ten gero nesigautų. Va būtent. O tie pabėgėliai, kurie net nebando pabėgti, tai jie iš viso yra neverti garbingo pabėgėlių vardo. Bet gal tie žmonės paprasčiausiai pavargo kažkur bėgti. Aš į jūsų debilavotą klausimą atsakysiu iš puoselėtų inteligentiškų literatūrinių klausimų. O jūs skaitėt Olgos Tokarčiuk, Lenkų tautybės Nobelio premijos laureatės knygą Bėgūnai? Na? Labai netikėtas pasažas iš paties lūpų, žinokit. Nu, neskaičiau. Pelė neskaitė. Dabar tada paklausykit mane. Toj knygoje remiamasi tokia senovėje egzistavusi idėja, kad nuo visokių blogybių, visokių velnių, visokių šlamšto, įvairiausių sukubusių, nuo piktųjų kėslų ir dvasių gelbsti vienintelis dalykas judėjimas. Nu, nežinau, man atrodo, šitas argumentas jūsų labai toksai pritemtas. Neskaitot knygų. Tai bent patilėtutėte. Pamanykit vieną knygą perskaitę, tai kaip povas toksai uodega čia įskleidė per studiją. Gal ir ne vieną jūs knygą. Petkevičiaus Kodėlčių skaitėt? Ne, bet Durnių laivą skaičiau. Durnių laivą, nu, tai antra knyga normaliai. Tai jūs, aš suprantu, vis tiek skaitantis žmogus esat. Aš skaitau. Aš dar perskaičiau Kapitono emigranto vaikai knygą. Kapitono emigranto vaikai, ar tikrai toks pavadinimas? Neskaitėt? Nu, tokiu pavadinimu, tai aš tokios knygos tikrai nesuskaitęs. Tai su jumis kalbėtis tokiu atveju, žinokit, yra tas pats, kas turėti pokalbį su nelabai maloniu daiktu ant pagaliuko. Suprantat, ką aš turėjau omeny, kokį daiktą? Tai vat dabar ir nekalbėsiu su jumis, tęsim laidą. Na, žiūrėk, pakalbėkime apie Cvirkos paminklą. Rimtai? Dar jums mažai apie tai kalbėta? Apie Vilniaus Cvirką mes kalbėjome daug, bet mes nieko niekada nekalbėjome apie Kauno Cvirką. Kaune stovi ten Cvirką ir neaišku, kam jinai ten priklauso. Nu jo, dabar svarbiausios Lietuvos miestų problemos yra šildymas ir Cvirka. Vienas maloniausių dalykų Kaune yra skaityti apie tai, kaip nesiseka Vilniui. Nu, tai ir paskaitykim. Kaip Šimašius nesusitvarko. Taip, vilniečių būtuose šalta, o kai šildys, tai bus brangu. Troleibusų vairuotojai streikuoja. Geležinio vilko gatvė nuridėjo šulnio dangtis, visas miestas paskendo kamščiuose. Nu va, Kaune gyvenimas. O Vilniuje kančia. Čia, čia, čia. Čia, čia, čia. Čia, čia, čia. Ten kančia. Čia gyvenimas, o ten kančia. Su kava, merė. Kokia kava, Violeta? Turėtų būti šampanas. Iš pat ryto, merė, mes kažką švenčiame? Gyvenimą, Violeta. Mes švenčiam gyvenimą. Gyvenimą čia, Kaune. Na gerai, tai pirmiausia surašykime atsakymą žurnalistams, nes prašo komentaro ir tada bėgu šampano. Ką pakomentuot reikia? Šimašiaus vargus? Ne, merė klausė apie Kauną. A, kodėl Vilniui šildymo sezonas brangesnis negu Kaune? Nu tai siūsk standartinį atsakymą. Todėl, kad Kauno meras geriau tvarkosi, todėl, kad Kauno meras protingesnis, todėl, kad Kauno meras geriau pasiruošė šildymo sezoną. Žinokit, merė, klausimas netoks malonus. O tai apie ką? Apie tai, kad Žalgirio puolimas sezono pradžioj buksuoja? Na, suprantu, nemalonu ir man, bet atsakysim. Pradėkim nuo to, kad kamuolys yra apvalus. Taip ir užrašyk. Ne, merė, žinokit, ne apie Žalgirio. Tai apie ką? Apie tai, kad gėjai vėl marširuos Laisvės alėjai? Ne, žurnalistai klausia apie Cvirką. A, tai čia Šimašiaus rūpestis. Užrašyk. Šimašius kiršina tautą ir nesusitvarko. Merė, žinokit, žurnalistai klausia apie Kauno Cvirką. Ką? Mes Kaune turim Cvirką? Na taip. Pasirodo, paminklas stovi vaikų literatūros muziejuje. Ką? Mes turim Kaune vaikų literatūros muziejų? Kodėl jis dar neprijungtas prie suaugusių literatūros muziejaus? Gerai, susikoncentruokim prie Cvirkos.
Aš buvau įsitikinęs, kad mes turim tik nepavojingus paminklus Kaune. Nu, Dolskiui, Vaižgantui su šuniku ir tam nogam berniukui su... Nu, berniukui nogam. Iš kur tas Cvirka? Vilnius savo Cvirką jau nusprendė nukelti. O žurnalistai klausia, ką darysime mes? Pala. Šimašius pirmas nukels Cvirką, o Kaunas liks antras? Ne, Violeta, mes šito negalim leisti. Mes daugiau niekada nebūsim antri. Viskas, reikia eit per kabinetus, sukvies dar vyrus, kurie šiuo metu dirba. Einam į garažą, pažiūrėsim gal vairuotojai virvių kokių turi. Einam greičiau. Einam. O virvių? Nu, tai Cvirka neropė, patys išrausim. Klausyk, o ten su mašina galima privažiuoti? O ką mašina? Nu, paskambinsiu sūnui, kad atvarytų visų reikį su šituo, su kabliu. Užkabinsim, truktelsim ir nebesicvirkinsim ilgai. O tu paskambink ir sužino, kiek dabar metalo supirktuvės už kilogramą žalvario duoda. Bet palaukite, merė, žinokite, yra tokia viena problema, kad neaišku, kieno ten paminklas. Kaip neaišku, Violeta, pati ką tik sakėjai, Cvirkos. Na, tiesiog neaišku, kam tas paminklas priklauso. Violeta, jeigu paminklas stovi vaikų literatūros muziejui, tai reiškia, kad jis yra jų. Žinokite, merė, muziejus peržiūrėjo visą eksponatų sąrašą, paminklas pasirodo ne jų. Kultūros ministerija irgi sako, kad ne jų, nes tiesiog jie paminklų nevaldo. Violeta, aš tau pasakysiu, kad kultūros ministerija iš vis nieko nevaldo. Todėl Kaunas turi pasirūpinti kultūrą. Mesgi tapsim šitą Europos kultūros sostinę, nu, už 3 mėnesių. Tai va ir klausia žurnalistai, ar mes iki to laiko spėsim nukelti paminklą ar ne? Tai skulptūra yra bešeimininkis turtas. Tai tada darom taip. Paskambinam į viešosios tvarkos skyrių ir tegul apiformina popierius, kad ten ne apleista Cvirka, o apleistas Civikas. Ir tegul nutempia. Žinokite, merė, nežinau, ar taip pavyks. Man atrodo, kad žmonės pakankamai gerai atskiria japoniškus automobilius nuo liaudės rašytojų. Jo, tu teisi. O gal galim pasakyti, kad čia liko nuo Kupčinsko laikų? Tai tegul jis ir nusikelia. Žinokite, merė, ten paminklas stovi nuo daug senesnių laikų. Tai ką man atsakyti žurnalistams? Griausim ar negriausim? Nežinau. Ašgi ne griovėjas, aš statytojas. Violeta, aš statau Kauną. Nu, o, idėja. Paskambinsiu sūnui ir pasakysiu, kad įspraustų ten kotedžą. Apstatysim Cvirką iš visų pusių, kotedžais, nu taip sakant, sienom, ir Cvirkos įsimatys. Kotedžą? Vaikų literatūros muziejaus kieme? O ką? Jeigu tik su mašina galima privažiuoti prie sklypo, tai sūnus pastatys. Dabar pat paskambinsiu. Nors ne, ankstoka dar mėgos. Vėliau paskambinsiu. Merė, tai o ką man žurnalistams atsakyti? Nu, pasakyk, kad Kaunas priima Vilniaus iššūkį ir dabar bus lenktynės, kas pirmas pradangins Cvirkos paminklą. Supratau, o tada šampano, taip? Ne, šampanas bus, kai Cvirkos nebebus. Pasakėt, kaip koks Šimašius. Kaip kas? Ups, atsiprašau, merė. Atsiprašau. Ja. Nėra šiais laikais tokių rašytojų, kad parašytų... Galėtų kažkas parašyti romaną, pavyzdžiui, meras ir sūnus, arba žuvis maitintoja. Kaune skaitoma būtų, manau. Pažiūrėkis, ar žinote, kokios yra trys populiariausios žmonių baimės? Tai yra vorų baimė, aukščio baimė ir šildymo sezonas. Nu, laukiau jau, kada šitą temą užvesėte, jau tiek daug metų kartu dirbam ir kiekvienais metais prie šildymo sezoną jūs drebat, kai kokią lochnieso pabaisą pamatęs. Ar jūs girdėjot, kokia bus brangystė šildytis šitą sezoną? Tokios pasaulinės tendencijos, kai dujų paklausa auga, pavyzdžiui, Rusija. Ir vėl jums dėl visko kalta Rusija? Nustokit vieną kartą. Kalta yra šita valdžia, kurie tik tai rūpi nelegalus pabėgūnai ir neskiepyti senukai. Nu, jo, kainos kyla jau kelintą savaitę, o tik vakar energetikos ministras Kreivys pagaliau pasirodė politikos scenoj su monologu apie energetikos kainų stabdym. Pasirodymas buvo visiškai neįtikinamas, nes puikiai žinom, kad kainų augimas yra kaip traukinys.
Nesustabdysi, pakol pats nesustos. Nu, bet mintis ir tokia, kad kainos bus užfiksuotojas, vartotojams dabar mokėti daugiau nereiks, o tą dalį, kurį vis auks, sumokėsim nu, per 5 metus. Tai šiluma kaip naujas telefonas. Imk dabar, susimokėsi dalimis per keletą metų. Geriau jau Kreivys būtų pasinaudojęs Karbauskio patarimu įšaldyti šildymą. Karbauskis siūlė įšaldyti šildymo kainas, nu, bet čia tas pats praktiškai. Mūsų daugiabučio bendryje nusprendė su šildymo kainomis kovoti šalčiu. Mes pasakėm pirmininkui bendrijos, kad jeigu jis atsuks šildymą, tai mes jam tada nusuksim ausys. Pats galvoju. Tai dabar patsai ir būdite prie savo šilumos to mazgo, šalto šilumos mazgo. Jūs saugom pakaitomis ir keiksmais ir lasdom nuvėjam nuo šildymo mazgo, kai tik prisijartina koks nors vyriškis su santechniko ūsiais. Tai negi ir šalsit namie, kai temperatūra dar labiau pakris. Ne, mėgstinį apsivilti ir pirštinės apsimauti yra pigiau nei šildymo sąskaitas apmokėti. O be to mes namuose ir pradėjom dar elektrą taupyti. Kaip? Stengiamės daugiau būti svečiuose. O tarp kitko mažaris, kaip pas jumis urvelėje be šildymo? Aš jau senokai pradėjau pas mane autonominis. Stovi dujų katilas, tai aš pasijungiu, kada nori. Namie turi būti jauku. Ačiū už kvietimą. Šį vakar pas jūs apsilankom visi su Sūrskinė, vaikais ir senelių strybų. Tik žinokit, Sūrskinė datoj momentu yra dietos, tai karbonado ruoš nereikia. Pakaks kamembero sūrio su vynogėm ir bagetė. Nu, vaikams šypsiu. Bus malonu. Pasivakarosim peliukų šeima su viengungių peliukų. Gal gerbiamas... Patilėk, durniau, patilėk, nenerojai. Jau bandysi išsisukti nuo situacijos. Gal aš šiandien negaliu pas mane namie... Ateina dėdė skiepas? Taip, pas mane šiandien skiepobusas prie mūsų namo atvažiuoja. O jūs skiepijatės? Taip. Durnius. Taip, neaišku, ką leidžiat į save. Visas namas eina šiandien. Eksperimentinį šlamštą leidžiat į save. Kuom jūs patapsit po kokių 5 metų? Lavonų vaikščiojančių. Durnius. Skiepytis užsigalvoju. Kaip čia nenusikeikus. Gerai, kad šitas visuomeninis eteris. A to jau kai rėšiau čia, jeigu būtų koks nors Pasvalio Raduga. Mano laivas kova prieš sisteminę žiniasklaidą ir prieš tuos visus durnius, kurie jais tiki. Dažnai mane atsklausia, buduli, a pažįsti tokį celofaną? Pažįstu celofaną, ir celofanas ponas mane pažįsta. Ja, jis toksai česnas bachuriukas už teisybę kovoja į mašinos pasi, tokios įdomios su tokiais įdomiais numeriais. Nu, bet neklausi. Aš šiaip, kaip ir visi pas mus žmonės, tokie kaip aš buduliai, neklausinėjam pas ką, kas atsiranda. Ir šiaip anas manim iškart į pasitikėjimą taip įėjo, sako, im telefoną per mitingą, pafilmuok. Bet gavosi tokia čiūdna situacija, jį per mitingą supakavo, o pas mane telefonas lyko. Tai kaip dabar daryti, nu? Nes, nu, jeigu šiaip kokiu loho būtų, tai pasimčiau į galvą, neskaudėta, bet nu dabar kaip čia man jį atiduot, nei man iš jų ten skambinti, nei neatsiliept, kas jam ten skambina. Bet taip mašiau, kad gyvenimas nestovi kažkaip tai, nu širdelė sudrebėjų, galvoju vis tiek, taigi družba družbaje biznis, žinai, a galvoju atsiliepsiu sykį. Nu visi galvoja, kad su pūnu Antanu šneka, nu, kai paskambina kažkokie vokiečiai, pasiūlo naftos, nu, normaliai, aš paėmiau kažkokiem, iš jų nupirkau, rumūnams pardaviau, galvoju, nu, žinot, kai nu, negali, kai sako, tie talentai stovėdi, turi kažkur truputį į vieną kitą dalyką investuoti, ar čia ant Lietuvos, ar vieną bylą, ar vieną bylą daugiau, ar kitą mažiau. Kiek sukiesi, tiek ir turi. Tuo labiau politinės bylos kažkokios, tai jos šiandien koks skirtumas. Tai aš tiesiog kreipiuosi į celofaną, jeigu žiūri mane dabar per televizorių, tai žinok, tavo telefonas yra pas mane, reikalai tikrai eina toliau, tik pasakyk man garbusis ten, nuo kurio ten tos šeimų sąjūdžio atsiriboti reikia, nes aš dabar kai ir nebesuprantu, kuris ten geras, o kuris ten blogas. Taip biški pasimečiu. Tai aš tai toks normaliai ir už tradicinės vertybės, bet man orientyras, kompasas toks reikalingas,
kad parodytų, į kurią pusę žiūrėti. Tai toks buvo mano žodis. Laikykitės, būkit sveiki. Nu, štai ir paskutinis mūsų laidos puslapis. Lieka pasakyti, kad sekmadienį bus laida savaitė su dviračio žiniom. O dabar dar pažiūrėkit biskį į mumis, nes liko tik tais kelios valandos iki privalomo kaukio dėvėjimo. Pasigražiai. Nu, atsižiūrėkit, kol galima. Ačiū. Dar pažiūrėkit. Užteks, kas per daug tas nesveikia. Eikit toliau žiūrėti televizorių.